šimtas aštuoniasdešimt. Palauk, gerai. Nežinau, kas tai sireiškia, palauk. Pasiplanus jam? Kugo. Jis lyda. Nu, jis jau pasiplanus. Jie tiem Twitch. Jie tiem Twitch. Ok, kontrol, 12. Twitch. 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 Nu čia ar atna. Ar ką, kur mes einam? Centra? Jūs į A, jūsų squads. Varas pastavė. Bet vienas tai spai. Tai bai. Warm round? One. What? What? No. Shut up. Jūs play. No. Jūs platinu vieną. Minus 2. Ta, kur jūs pabėgot, padėkti man. Užim tašką. Ten. Čia už kampo, kaip tik dešinį. Keliu. Gerai, kad aš... Atėjom, prie paminko. Aš bėgu padėti ją. Pravalėt gal? Aš du namiau, nežinau, kiek atidėjau. Ai, visok, šur, eini. Nu, arai, laimėjom. Jo, jis ten du alai, iki keturipus. Mi? Tu FAMASu? Oi, ai, arai, ką. Tu FAMASas tai paleidžiamas? Ne, esu neleidžiamas. Neleidžiamas FAMASas. Tai jis čia lakstų su FAMA. Triple kill, oi, tavo. Ačiū. Vėl pavogė. Ei, susitarkim, jeigu keliam, tai po vieną žmogą. Ne tik visą vieną. Samba vienas. Samba. U barikada. Samba. Labai. A, vienas jau. Balkone, mano, atrodo. Visi C. Bomba centra. A, centra. Rampo. Jie užsio. Balkone kas jis buvo? Nu, nebėra rampo fane. Labai pilnas bus jau. Ačiū. Fuck, bro. Tu su 3-1 bėgiu, tu tai va čia negal naudoti irgi. Man jau kulkos baigės karvė. Va. Atsisuok atgal. Lokai. Praėjimas. Dėjau. Prie manęs kulkės. O, aš norėjau, kad ant manęs atsisponinti. Atėsiu. A, laiptai skyla. Tomi, po 10. Bum. C įima. Re. Ja, nugada, Tomi. B. Tiesiog kažko. Du ateinu, Tomi. A, turėtų. Plokštelį dar. Plokštelį paėmiau. A, vienas. Nebėra. O, ok. Nebėgui. Pas jūs atėna, bukai. Būli. Ačiū. Jeigu jie sausiai gaun, mes jūs gaun stengiu, tai... Jo. Ačiū. Tu tik ten tiketų važiais. Žiūrėjau, vienas sekundą pasiėmė. Ačiū. Keliu. Nekel. Ačiū. Keliu. Šalinukai. Sveika. Žiūrė, mes jau galim, kad mūsų. Apačia. Bairą. A, laiptai skyla. Ant manęs. Galfone. Ant manęs vienas. Nugara. Ant manęs. A. Lieklai. Balton. Flagičiu. Aš prašau. Viperis. Balkone už stalo vienas. Jėga, bachūras. Kam turi? Tu čia nėra, bet čia žinai. Mirk. Mirks. Jė, davai kas apikalo iš trimų įsijungit. Balkoną dėl. Aaaa!
Nulipo į apačią. Ant turėklų. Sukėlimas. Ant turėklų keturi. A, daug pareina per lauką atsargiai. A. Sienas A. Maliuc. Vienas daug plaga. Beri, mano viskio. Nugara, nu, detektoriai, kompiuteriai. Du. Tris, bly. Koridorius, prie rampas. Sorry, manas atsiponama. Ana, B. Spilve vienas, nu. Čatas. Ūk, jie pilvo ir pilve vienai. Vėl verki. Jau čipini. Jau plauka plaka štai. Jūs visi žinot, kad ar sąžininkas. Atsiprašyk ir išėjim. Opa, atsiprašyk ir išėjim. Abad. Screenshot. Detektorių. Ant C visi. Ant C. Varu C. Laiku ką. Sekreto. Tai palaukiu tą kelsiu. Lokai. Būs ir medikų šitas supartas. Dėkui. Atsavaręs karo. Nu! Oi! Kokiu? Ant A vienas. Iš slaugų. Ant A vienas. Aš jau. Jisai protyra ir nepačiau nubėjo. Kas? Palaukčiau. Ai, kaip įdau. Visokie. Man čia patinka šiaip įdau. Vau. Ai. Kam tu tą Magnumą ėmi? Ga, aš ten juoką pasiėmi į co? Aš reiks. Ant C, 1, 2, 3. Kam tą reiks? Ant tu galvus. Dabar jūsų skvadą pasilikti ant B. Aš pasiūrėsiu. Mes paimsime A. Tu karo, ten dar pasižiūrėk printeris iš kitą. Kaip? Jo. Tunelį, kažkas po tunelį. Ble, apačioj. Kilo ją, kilo ją. Kamurkė vienas. Vienas ją, kilo vienas. Tyras dar yra vienas. Kamurkė, nu tai va, kamurkė dabar atėjo. Kamurkė. Ai, konferencija du. Kairė, Čiurkelė. Konferencija. A, jau ima. Konferencija viena, paėmėjau B. Kolinai du. A, daug. Baima. Duodai. Dirbs vienas dar ir. Baja, balkone, manas. Kirto. Kama kažkai žinau, tu aš. Pamėjau. Sėlis, dar gerai. Toks kovo sėlis lengvas kaip pas mūsų. Minu ją. Ablėmi man, amanas. Apačioj ten savo aisto link laiptų. Vėlau, kad tam. O, aš iš karų dar bėgiu iš. Nu. Jis tai galimas ar ne? Negalimas. Man buvo vienas. Du. Claymore! Darle. Oi, čurka, palauk. Nido, na ho. Stres. Dar reikia. Hehehe.
Ne. Sveikti savo. Wow. O, groza dar. Ar groza galim? Aišku, ne. Groza gal? Tai jie gal dar čytus įsijungė tokius. Žiūlevič. Skorpions, aš tam skorpions. Jo, žinot ką, nieko nešnekam, tiesiog savo žaidėm ir viskas čia. Bardakas, lyg su žmonėm arabai, kad čia šimtėsi. Užsidarysiu šiadą, nematysiu, nes padės. Na. Net nežinau, tikiausiai, kas tas esu va. Buvo klaimur, šiesi ant tapo, kas. Gale. Jie mane specina dabar, žiūrėk. A, ima. Gerai. O, tiesiog kaip imasi. Jėzus Marija. E, Čarli, nu kur jūs nubėgot? Visi žalėjom manęs, ant C, sėdėkit, viskas. Du, vienas iš krašto, kitas iš kito krašto ir du į pastatį, vidu, viskas. Eimas, pradžia zon 3. Golė. Eikit į pastatą, į vidu, vidu, kai lakstykit. B flagė. Tre... B. Gerai. Pabėgu į C. Tu turi kažkas. Jo, B. Praėjo į C. Agurkel. B yra, trytė. Eik tu savo, šis rams, tai jau tikrai lieks į YouTube mano. Agurkelos. Merkelos, agurkel. Dar visuori neteisiu tas. Pirmą kartą sutiko geresnį žaidėją. Uvenus. Nugara. Tribanai lip tada. Pravaipinam. Kurėl tas site SL? Man tai AJK nesilida jisai. Dėl to jisai rukaloja. Yra, detekui kaip pilna biškai. Yra. Tamurkiai. Va, yra. O, nuo gatvės ją atbėgo. Putinui, putinui, vienas. Aš prikesu. Tango. Tai ką bėgo ten su? Oi. Lėt, praėjimas viršui. Vyras dabar. Vyras dabar. Vyras dabar. Dar reikia, vėl naudojasi savo skarais. Tyras. Per manęs. Pilvaina. Ugalėjau. Nugara. Palaudom. Ne, šūdas. Nu ir masovkė čia didžiausia. Je, kaip mes flagų neturim. Ebra. Paims B į man laikau. Taip. Pp, mama. Tarkai klimo. Įmoa. Tu žiūrėk, interius ar žiūrėk. Tai ta detektorius. Parasim. Ja, du ir. Dar ne, prie to. Tu savo. Nebėkite, kad reikia, ką čia laikia šito žaisi. Čia mes tiesiog atsmogumą lošim. Aš prikelsiu tom. Blet, nu. Atsiprašau. Ergo on, faktus. Degos, tai jau naudoja. Laikykit savo tiskus. Ką, tas reikia nežaidžia. Pilvas, pilvas. Prasidėjo. Pilvas. Tyras. O, jie žaidžia už to.
duchai. Iš kitos pusės ir... Vam. Su RNV dar laksto. Palauk, Maksovskė. Pasiemo kompas, davai visi. Cekia, spamdam per duris. Jie parašė, kad no shotgun, please. Serios, kad tai yra dažiu, kad ne jie parašė. Aš tu bet, man už to 5. Jau taip, reikėjo suprasti, kad čia mūsų buvo 800. Pamatstu masiškai, pamatom, kad aš esu pabėgę kitą paimtų. Aš jau nuicu. Paskui. Davai, man skuotis visus nuicuot tada. Metal. Lėmas. Gerai, jeigu būmai sako, kad viskas ir nuveni. Taigi už nugaras sponsis kažkas 2 C būtų. C, kurios gyvo, eik į tą. Detektor. Palauk, Karlis, palauk. Detektoriui, detektoriui. Detektoriui, yra. A, kažkas prikeliu, ką? Gyvas buvo. Ai, nu. An manęs vienas Karlai. Krit tau nuo jo. Nieko tvoje, pasimsiu už vaiką. Baldons. Vies, a. Erdo. Blė. Praimas, praimas, praimas. Bene kažką šnekėjo gal apie warm-upą. Čia, žiūriu. Blė, maždaug šiandien. Kaukas warm-up pasiliks, taip. Jė, blėma, hebra, tik 7 tikėtų skirtumus. Nu, tas tai mane užknisų žiūrės. Ta šiūtara, ne. Su 4. Nu. Nepapjauvė lakūrą. Nepapjauvė lakūrą. Printeri. Da, aš jau po šito nelošiu. Čurka, ne, kairė. Štai, vien. Printeri. Bum. Tamce. Išskrušau. A man jis dėlai spawnintis. Gerai, nemir. Nemir, tu kur, kur esat? Davai. Tai kur, kur tas buvo? Vienam dar yra, dar yra. Man atrodo kažkas ant B buvo. Praėjimas, praėjimas. Blet, praėjimas aš. Eik tu savo, ant B, ant B, ant B. Jė, žmonės, 60, tikėtų. Bėna, bėna. Bėna, bėna, kaip nesvisi tai? Nes mes šūdą malam. Karl, čiurka man. Jau. Jau atėna, jau atėna. Ačiū, mums reikia smogaus gal jau turėtų. Čiurka? Į B pareina vienas pavydis. Aš galiu. Draugiškas žiūrių turnyras. Šeša, bet. B. B3. Manam, bram, bano jį. Manam, manam jį. Reikia jau. Vėdėl. Karli. Detektori, turėklai, turėklai. Aš einu turėklus vis... Nebepasimus. Aš manęs a. Neko nepadarys. Ta, gal naudot. Pikupė, pikupė, pikupė.
Dar kažkas ten yra. Išlaikėja. Balkone, balkone, pala. Ateina nuo pikapas. G18 leidžiamas. Ką? Da, vse, gerai ir. Gerai ir. Aš grįžtu ją. Du balkone. Mhm. Guli, maudės pakelt. Per turėklų frit ateina į B. Ja. Lep. E, davai, man jis pakelt. Padam ją. Nu, G, aš turiuojokai. Aš G8 net nenaudoju, aš tai visą naudoju. Ats man rašo, čia man rašo. Maksim, neprikelsiu gronką. Pakelpėsim. Jamba. Nu, davai, man. Zagina. Iš detektorių ir prie nužiūrėjau. Aš prie pats įsmonu. Gerai. Ei, nesu, čia suolais. Ginčytis vis tiek nesuprant, ką tu šneki. Koks jis pabėga, ja? Praėjimas, praėjimas. Pagūrma. Tengu. C1 stovi, žiūriu. Dėka. Kažką ištikiu. Ačiū. Nu čia jau tiek veliko. Kaip? Tik beliko daugiau neturi. Tai ne kažkokio dėkai. Būnama, būnama, būnama. Būnama. Kompaktas. Augalėjo. Matau. Paimsim B. B gali C4 nauda. Top C4, hi. Tomi čia laukės. Du. Nebėra. Ble, šonas. Iškruks. A laukia 4. Einu papžiūrėti. To ne vieno nebūs. Ant burno 3. O, ne, kažkas kantai. Už nugaros, Karli. Garošiu. Už nugaros nebūsiu. Taip. Pats po jo panaudojo antroje. Balkone 2. Dar vienas. 3. Duhas. Mano skuodas ir manęs. Balkone. Ne, žmonės, kolonam flagis. Balkė? Jėga. Balkė. Aaaa, du. Aš buvo pagreidysiu. Ir Karli, daugiau nebežaisim su afrikiečiais, tai būtų. Tai jis sakė čia vien, kad vienas pasižaidė. Pirmą kartą lošia, nugi. Dar vienas ten ir. Ribona. Kaip? Jis ten nemoka paršyti insultus. ABF galima? Ne. Man ką tik nešiuoja. Šūterai. Tiras. Guli. Palauk, Karl. Vienas. Tai for, Karli baig naudot su 4. Tai ką čia naudoji dabar prie vaiką? Arba ką žinau, jau kiek kartų sulaužiam taisykas, tai tegul naudojam. Tuo, su šliuriu net. Žodžiu, naudojam, ką galim, ką mokam. 3 antai, karo čia. Masokiči.
Kaip čia gali šiandien, jis taiką stovi. Sako, ane spės statum, turi, ane spės esam. Dė? Gausi, man. Aš per vietą nekralu. Negaliu. Dabar galiu. Keturis gavau. Tai galim šitą partiją sužaisti ir daugiau nežaisti. Tai per bus. Taip, padarom. Tu man išbans, tai nieko to. Parašyt, kad nigeriai yra ir viskas, nu. Ne, ramiai. Ne, nereikia. Ne, visi jau visai filmuojam, kad reikia, kad nereikia. Tiesim į YouTube'ą. Kaip atrodo SLA, pagal žyra. Aš šūtės, nu aš šūtės. Ant sužino, kad tu ten esi? Nu tai taip, žinai. Pasakė, gena. Taigi, spektatorius yra, mes... Jie prakešė su spektatorium, lam. Aišku, kai mes jau ten... O, jei tik mane čia išvadino, ar dar vienos? Gerai. Įdomu, kodėl nedomis. Su... Beveik jam. Paėmėm visus. Tu spectators neturi. Gale, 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 gale. Paėmėjau. Uh-oh. Ar pakelsiu? Jau gane? Verta, blema nepasikėlė. Aha, man irgi ten kažką norėjau kelt, bet nepasikėlė. Vat kaip jis sušaudė? Nes. Jis čia. Dar vienas iš jų parką. Dega. Krito. Pilė vienas. Gali vien nuimti visi. Pamok, ką pasakyti. Praėjimas. Užbaigim gerai. Bėga. Gerai, visu. Papulsiu į laimės. O, tai yra šapnėjai. Jūsų lyvinam iš kodėl. Da, lyvinam. Nie, kol. GG, jūsų, bye bye. Kai išmoks, štai.